FTP tarnybos diegimas Debian Linux operacinėje sistemoje naudojant Webmin įrankį. Spaudžiam Unused modulės ir susirandam ProFTPD. Unused modulės yra pateikiamas sąrašas visų serverių ir kitų programų, kurios galima įdiegti į šią operacinę sistemą automatiškai naudojant Webmin įrankį. Taip. ProFTPD server. Va. Taip. Paspaudžiam ant šitos nuorodos. Webminas turi galimybę automatiškai suinstaliuoti. Spaudžiam Click Here. Ir palaukim, kol programa suinstaliuos FTP serverį. Programa automatiškai instaliuoja visus reikiamus paketus ir bibliotekas. Taip, kai instaliacija baigta, servers meniu atsiranda ProFTPD server. Spaudžiam šitą serverį ir bandysim jį konfigūruoti. Taip, pirmiausia, spaudžiam Network Options. Ir nustatom pagrindinės nuostatas. Kiek vienu metu gali būti prisijungimų? Reiškia, kiek vartotojų vienu metu gali būti prisijungi. Dabar yra 30, galima sumažinti, tarkim, iki 10. Laikas sekundėmis, po kiek bus vartotojas automatiškai atjungtas, jeigu nieko nedarys. Dabar yra 1200 sekundžių, tarkim, galim padaryti 120 sekundžių, tai bus kiek 2 minutės. Maximum Concurrent Logins. Mes galim nustatyti, kiek vienu metu gali būti prisijungusių vartotojų. Tarkim, 5. Čia galima įvesti žinutę, jeigu logos prisijungimas, pavyzdžiui, neteisingi prisijungimo duomenys. Kiek vienu metu gali būti prisijungusių vartotojų tais pačiais prisijungimo vardais. Kitaip tariant, tas pats vartotojas kiek kartų gali būti prisijungęs. Nu, tai faktas, kad geriausia naudoti vieną, kad jis neprisijungtų iš kelių darbo stočių vienu metu. Kitimams įgalioti, kad jie įsigaliotų, spaudžiam mygtuką Save. Tam, kad vartotojai negalėtų išeiti iš savo namų katalogų, reikia paredaguoti tam tikrą bylą. Spaudžiam Edit Config Files.
Taip, yra pro FTPD konf byla ir reikia surasti eilutę default root. Va, yra default root. Dabar yra užkomentuota ta eilutė, tiesiog reikia nutrinti grotelių ženklelį, kitaip tariant, nuimti komentarą. Ir spaudžiu mygtuką save. Sukuriam naują FTP serverį. Nurodom adresą. Tarkim, bukelis EU. Galim nurodyti portą arba palikti standartinį 21 portą. Ir serverio pavadinimas taip pat gali būti bukelis EU. Spaudžiam mygtuką Apply Changes, kad persikrautų ProfTBD serveris ir visi konfiguraciniai pakeitimai įsigaliotų. Turim virtualų serverį, FTP serverį, bukelis EO. Spaudžiam ant virtual server. Ir galim jį konfigūruoti. Pirmas prisijungimas prie FTP anoniminiams vartotojams. Spaudžiam anonimus FTP. Ir nurodomas kelias iki katalogo, kuriame bus saugomos anoniminio FTP bylos. Standartiškai yra naudojamas Home FTP katalogas. Kaip sukurti FTP vartotojus? Vartotojus galima kurti naudojant webmin įrankį arba kaip Ubuntu operacinėje sistemoje Administration ir Users and Groups. Debian Linux operacinėje sistemoje yra įdiegtas labai patogus vartotojų ir grupių kūrimas. FTP vartotojais gali būti visi sistemoje užregistruoti vartotojai. Taip, spaudžiam Add User, rašom vartotojo vardą Donatas, tarkim Donatas, jam suteikiam slaptažodį. Galim nustatyti jo privilegijas, namų katalogą ir grupės ID. Terminale pasinaudojant Unixiniam komandom chmod suteikiam vartotojui Donatas teisės savo katalogiją. Chmod 777 Donatas. Reiškia, suteikim visas teisės. Naudodami Synaptic Package Managerį susinstaliuokime FTP klientą FileZilla. Mark for installation. Mark. Apply.
laukiam, kol bus instaliuotas FileZilla FTP klientas. Klientas suinstaliuotas. Bandom testuoti FTP serverį. Applications, Internet, FileZilla FTP client. Taip. Nurodom bukelis EU FTP serverio adresą, nes host failė užregistruotas toksai domenas, aš FTP serveris veikia. Ir prisijungimo vardas. Taip. Portas standartinis. Quick Connect. Matom, sėkmingai prisijungiam ir išeiti iš namų katalogo mes negalim. Dabar pabandysim teisės. Einam į katalogą į vartotojo studentas, nes mes dabar esam prisijungę kaip studentas į savo katalogą, savo darbalaukį, tame katalogo downloads ir pabandysim įmesti kokią nors bylą. Teisės suteiktus bylai įmesti, uploadinti. Reiškia, FTP serveris veikia.